Labas vakaras. Tai mes tęsime pirmąją trijų sezonų paskaitų ciklo dieną, kurią pradėjo antrą valandą Gedimino kalno Marko Waymano performances. Ir antroji dalyje čekų menininkas Jiří Kovanda pasakos apie savo performances ir intervencijas, kurie buvo atliekami viešoje erdvėje, tai yra viešoje miesto erdvėje, tai yra 8-ame dešimtmetyje, kas ir pradėjo jas kurti. Ir per pastaruosius 10-11 metų, kadangi tarp 80-2000 metų jisai tiesiog performance ar intervencijų viešose erdvėse nekūrė. Labas vakaras. Buvau pakviestas čia, kad papasakočiau apie savo darbus, kuriuos dariau pastaruosius metus, ir tie darbai yra susiję tiesiog su viešąja erdve. Vybral jsem teda tedy několik věcí, které sahají od počátku. Pasirinkau keletą darbų, kuriuos norėčiau jums čia pristatyti, kuriuos aš tiesiog dariau. Ir tai maždaug būtų mano ta meninė veikla nuo 1976 metų iki šių dienų, ką aš dabar darau. Ty věci budou ukazovány chronologicky. Šios darbus aš parodysiu chronologinę tvarką. Nejdřív ale bych se chtěl krátce vyjádřit k tomu, proč teda, když se to má týkat... Bet prieš pradėdamas pristatyti savo darbus, norėčiau trumpai papasakoti, paaiškinti, kodėl aš pasirinkau viešą erdvę kaip savo meninę raišką. Jelikož počátek té práce je v polovině 70. Kadangi pasirinkau tokią savo meninę raišką ir pradėjau tai daryti praėjusio amžiaus 70-ais metais, tai tiesiog noriu pabrėžti, kad tuo metu tai, ką aš dariau, nebuvo galima daryti niekur kitur išskyrus viešą erdvę arba na, kažkokią privačią erdvę. Nicméně nebyl to hlavní důvod, protože hlavním důvodem mé práce ve veřejném prostoru vždycky byl obsah té věci, která v tom kterém prostoru vznikala. Tačiau tai nebuvo pagrindinė priežastis, o kodėl, ką aš dariau viešoje erdvėje, tiesiog tai buvo susijęs su tuo, ką aš norėjau pasakyti. Takže samozřejmě v posledních dvou desetiletích, kdy můžu volně své věci prezentovat v galerijním a uměleckém prostoru, tak znova se vracím stále do prostoru veřejného. Ir dabar jau, kai savo tiesiog, savo kūrinius, savo performansus galiu daryti ir juos eksponuoti galerijose, meno erdvėse, vis tiek grįžtu prie viešosios erdvės. To znamená, tím způsobem míním krátký text doprovázený jednou nebo více fotografiemi. Ir čia yra trumpas tekstas, po kurio yra keletas fotografijų. Tahle věc vychází ještě z mýho zaujetí surrealistickým uměním v letech předchozích, v letech, které předcházely tomuto období. Tai yra kažkiek susijęs ir su realistiniu menu, kuriuo aš domėjausi prieš pradėdamas daryti šitos performances. Šalia šitų fotografijų yra trumpas posmas Jiří Štvirtskį poezijos, tai yra čekų poetas, surrealizmo atstovas. A ta věc, kterou on napsal jakoby ze svého snu, tak je realizovaná na jeho hrobě. Ir tas dalykas, apie kurį jisai savo eilėse rašo, apie tai, ką jisai susapnavo, tai aš tiesiog parodžiau būtent toje vietoje, kur yra jo kapas. Tady tu věc a tuhle tu druhou, to jsou vlastně příklady prací, které normálně vůbec neuvádím v přehledech a tady jsem je použil jenom proto, že vlastně jsou to první příklady mý práce ve veřejném prostoru. Čia yra parodyti du darbai, kurių šiaip aš apskritai nelabai rodau, bet jie yra man svarbus todėl, kad tai yra pirmieji mano darbai viešojoje erdvėje. Toto je vlastně první, tato věc je vlastně první příklad práce s něčím, co se dá nazvat konceptuální umění.
Pirmas paveikslas tai yra dalykas, su kuo aš dirbu ir ką būtų galima pavadinti konceptualiu menu. Tai yra tiesiog na, dar jauno ieškančio menininko darbas. Nu, buvo nufotografuota vieta ir toje vietoje, kur buvo nufotografuota ta nuotrauka, buvo prikabinta ta nuotrauka ir po to buvo dar kartą nufotografuota. Ir tai aš galėčiau pavadinti kaip tokia dvigubą šitos vietos kopiją. Nicméně to byly věci, které byly takové jako začátečnický a od tohohle příkladu, co teďka vidíte, vlastně to používám v normálních přehledech své práce od tohohle místa. Tai anksčiau rodytos nuotraukos buvo kaip ir mano darbo pradžia, nuo ko aš pradėjau savo meninę veiklą, o šituose nuotraukose jau noriu jums parodyti tai, ką šiuo metu darau ir nuo ko atsispyriau. Čia yra tiesiog nukritę lapai parke ir jie yra priklijuoti prie asfalto. A vlastně krátce potom jsem započal sérii performancí, které právě, jak už jsem říkal, vznikaly buď ve veřejném prostoru, anebo v privátních místnostech. Vėliau pradėjau daryti na savo performancus, kuriuos realizuodavau viešojo erdvėje arba tam tikrose privačiose erdvėse. Šitas performansas vadinasi teatras. Ir juo norėjau parodyti, kad tiesiog elgiuosi įprastai, natūraliai, nors iš esmės turėjau tam tikrą scenarijų, tačiau visi pro šalį einantis neturėjo suprasti, kad aš elgiuosi pagal tam tikrą surašytą savo scenarijų. To je další příklad. Tady u té věci není žádný popis, který by tu věc doprovázel, je prostě celkem jasný, co se tam odehrává, není tam nic jiného, než že jsem nějakou chvíli stál v Praze na Václavském náměstí v této poloze. Prie šito vaizdo nėra nieko parašyta, nieko nėra paaiškinta, nes tiesiog aš paprasčiausiai stovėjau tokią pozą Václavo aikštėje Pravoje. Šitas performansas skiriasi nuo anksčiau buvusių tuo, kad jau į šitą savo performansą kviečiau tam tikrus dalyvius, nes ankstesniuose tiesiog buvo tik tai pro šalį praeinantys žmonės. Toto je rukama, jsem schrabával listí a špínu a prach, který byl na těch schodech a pod nima, a když jsem toho měl hromadu, tak zase jsem ty věci rozptýlil vlastně do původní podoby. Šitame paveiksle, vykdydama šį savo performance, aš tiesiog rinkau lapus, visokius nešvarumus, dulkes ir kai surinkdavau krūvą, vėliau ją vėl išbarstydavau. Šis performansas vyksta tokioje Pravos dalyje, kurioje stovėjo siena. Ir ant šios sienos buvo toks įprotis, kad tiesiog įsimylėję parašydavo tam tikrą žinutes, nupieždavo širdutes. A já jsem se pak snažil nechtama ty srdíčka seškrábávat z pizdy. Ir tada aš tiesiog stengiausi, atlikdama savo performansą su nagais, kaip ir išdrožti širdutę. Dál bylo několik věcí, které se odehrávaly v centru Prahy. Kiti mano performance buvo atliekami Prahos centre. Měl jsem rád právě místa jako Václavské náměstí a Staroměstské náměstí, které jsou opravdu nejlidnatější místa v pražském centru. Mėgau tokias vietas Prahoje kaip Václavo aikštė ir Staroměstská aikštė, tai kaip senojo miesto aikštė, todėl, kad ten rinkdavosi daugiausia žmonių. Měl jsem to rád právě proto, že tam bylo hodně lidí, něco jako prostě dav, který je složený z jedinců, který si obvykle nevšímají jeden druhýho.
mėgau tas erdves dar dėl to, kad juose būdavo daug žmonių, kurie, na, ta prasme, kurie važiuoja skubą ir visiškai nekreipia dėmesio į kitus šalia esančius žmones. A já v těch několika následujících akcích jsem se snažil nějakým způsobem demonstrovat pozici jednotlivce, jedince uprostřed toho davu právě. Ir vykdydamas šiuos savo performansus, aš tiesiog stengiuosi parodyti save kaip individualybę, išsiskiriančią iš visos šitos minios. A snažil jsem se vlastně narušovat určitý bariéry, který každý z nás vlastně kolem sebe má, když se pohybuje v takovém prostoru. Ir stengiuosi pašalinti tam tikras kliūtis, kurios yra, kai mes judame tokiose vietose. Čia, kaip matote, yra eskalatorius, čia yra metro eskalatorius ir aš stoviu atsisukęs nugarą, tiesiog važiuoju kaip ir prieš srovę ir žiūriu prieš mane esančiam žmogui tiesiai į akis. Šitas performansas irgi turi sąsajų su prieš tai rodytų, jisai vadinasi kontaktas ir jo kaip ir pagrindinis tikslas, pagrindinė mintis, einant gatve, kurioje pravoje būna daug žmonių, stengtis paliesti kuo daugiau praeinančių. Mintis šito performanso buvo tokia, kad mano veiksmai negalėjo būti agresyvus, negalėjo būti žeidžiantis. Aš tiesiog norėjau eitamas kaip ir paliesti kuo daugiau žmonių, tiesiog pralaužti tas kliūtis esančias visuomenėje. Důležitá samozřejmě byla i pozice fotografa, který ty věci zaznamenával. Svarbus buvo ir fotografo vaidmuo, kuris tiesiog fotografavo visą šitą mano veiksmą. Fotografas, kai aš darydavau šitą savo performansą, buvo ganėtinai toli nuo manęs ir visą tai darydavo su antrojo objektyvu. Ir fotografas sąmoningai buvo toliau nuo viso šito vykdomo veiksmo, kad tai neatrodytų juokingai ir kad ta pati situacija, na, jinai tiesiog vyktų natūraliai. Tohle je další věc na staroměstském náměstí, kam jsem pozval několik přátel a kolegů, aby se podívali, jak se pokusím seznámit s dívkou. Šitas performances vyko staroměstské náměstí, staroměstské aikštėje. Ir jį pakviečiau keletą savo pažįstamų ir tiesiog bandžiau parodyti, kaip ketinu susipažinti su mergina. Viršuje, matote, yra užbrauktos teksto eilutės ir tai tiesiog yra viso šito veiksmo rezultatas, kad aš nesusipažinau su jokia mergina, nes tiesiog kažkaip išsigandau. Nicméně pak jsem si uvědomil, že výsledek téhle akce ani všech ostatních vlastně není důležitý, že je důležitý to rozhodnutí tu věc udělat a vůbec nezáleží na tom, jak dopadne. Ir po šito veiksmo, po šito performance, ir supratau, kad tas rezultatas ir nėra tiek svarbus, nes iš esmės yra svarbus pats veiksmas, kaip visas tas performansas vyksta. Nuotraukoje parodytas veiksmas vėlgi vyksta Staroměstské aikštėje, į kurią aš pakviečiau savo pažįstamų, su jais mes kurį laiką kalbėjomės, o po to aš nuo jų atitolau ir pradėjau greitai bėgti ir tiesiog užbėgau iš šalia esančią gatvelę ir ten pradingau. Chci říct v této souvislosti, že mě docela baví, jak je tady na výstavě zde v galerii nainstalovaný ty dvě mý práce, které tu jsou prezentované. Taip pat, pasakodamas apie savo darbus, norėčiau tiesiog pasakyti, kad man labai patinka, kaip šioje parodoje yra nacionalinė galerijoje parodyti, kai instaliuoti šitie mano darbai. Protože tam jsou dvě věci, jedna je na začátku stěny a druhá na konci, celkem dlouhý bílý stěny. Darbai yra
na tiesiog vienas yra sienos pradžioje, kitas yra sienos pabaigoje, siena yra balta, labai ilga. První ta věc je, jak čekám u telefonu, až mě někdo zavolá, a poslední, a ta druhá je právě tato. Pirmoji nuotraukai yra, kaip aš sėdžiu prie staliuko, turiu telefoną ir laukiu, kol man kas paskambės, antroji nuotraukai yra kaip tik šita. Takže a ta věc s tím telefonem je jedna z prvních akcí, který jsem kdy udělal, a tato je právě v této sérii poslední. Nuotraukas su telefonu yra vienas iš tų pirmųjų veiksmų, kuriuos aš, tų pirmųjų performansų, kuriuos aš kažkada padariau, o šitoje nuotraukoje yra parodytas performansas, vienas mano paskutinių performansų. Ir todėl man labai patinka, kaip yra išeksponuoti mano tie du darbai šioje parodoje, nes pirmas rodo kaip ir kažkokią pradžią, o šita nuotrauka, šitas vaizdas yra kaip ir pabaiga, kad aš pabėgu. Ale to je čistě můj osobní pohled, který mě při té instalace napadá a nějak to nepodsouvám, že to tak prostě musí být. Prostě mě to u toho napadlo a to mě baví. Aš tiesiog norėjau pasakyti, kad tai yra mano na, kaip ir asmeninis požiūris, asmeninė nuomonė, ir kad man labai patiko, kaip yra iškabinti instaliuojami mano darbai, bet tai nėra kažkaip susiję su tuo, apie ką aš čia pasakoju. Vlastně těsně po sérii těch performancí navazovaly práce, kterým jsem tenkrát říkal instalace a kterým se tak i asi normálně říká. Po to laikotarpio, kai dariau performansus, pradėjau daryti, na taip vadinamas, instaliacijas. Instaliacijas stengiausi daryti tose erdvėse, tose vietose, kuriuose prieš tai su kolegomis arba vienas dariau savo performansus. Instaliacijos būdavo padaromos prieš tai, nei ten ateidavo žiūrovai, ir kad tai nebūtų tiesiog kažkokios žymės, kad jos buvo atliktos specialiai tam, kad jie ateitų pasižiūrėti. Tai věc, která vznikla spontánně na letním pobytu na venkově. Šita instaliacija buvo padaryta spontaniškai, man tiesiog atostogavant kaime. Šita kėdė ten stovėjo 14 dienų, tai buvo tas laikas, kiek mes tame kaime praleidome. Tohle jsou opět dřevěný latě, které jsou připevněné v parku přes listí, které bylo prostě na podzim spadaný listí, tak ty latě jsou přes to a jakoby to listí k té zemi připevňují nebo přitahují. Čia yra trys medinės lentos parke, ir jos yra padėtos ant rudeninių nukritusių lapų, ir ta mintis yra tarsi tokia, kad tie lapai tas lentas kaip ir pritvirtina prie to žemės. Tohle je na břehu Vltavy v Praze, kde jsem umístil na jeden kámen tři bílé destičky dřevěný a pokus dál na jiný kámen dvě bílé destičky. Čia yra Viltavos, Pravoje prie Viltavos upės kranto, ir ant vieno akmens aš padėjau tris baltas lentutės, o kito netoliasančio akmens dvi baltas lentutės. Tohle jsou malíš klínky na napínání, ty se používají na napínání plátna, když se napíná obraz plátno na obraz na rám, tak to jsou ty klínky, které jsou vklíněné do dlažby. A čia yra plyštai tiesiog, nu, su kuriais pritvirtiname paveikslus ant sienos, tai aš juos tiesiog taip įbedžiau į grindinį. Nicméně, když si jich člověk všimne, tak jsou jako nepatřiční a vlastně okamžitě vyvolávají otázku, co se vlastně stalo. Ir kai žmonės atkreipia dėmesį šiuos daiktus, kadangi šiaip, na, jos turi atkreipti dėmesį, nes paprastai jų nesimato, tai tada kyla jiems klausimas, kodėl jos čia yra.
To je další věc takového typu, to je věž cukru, věžička z cukrových kostek. Kitas mano darbas, tai yra bokštelis iš cukraus gabaliukų. Věci tohoto typu vznikaly bez diváků. Šias instaliacijas darydavau nesant žiūrovams. Šias instaliacijas fotografovau pats, nes jau mokėjau. Tohle například vzniklo při nedělní procházce v parku, když jsme měli malýho synka, tak jsem byl na procházce a tuhle věc jsem tam zanechal. Šią instaliaciją padariau, šią instaliaciją gimė man vaikščiant sekmadienį parke, kai tiesiog išėjau pasivaikščioti su savo mažuoju sūnumi. Šitas darbas šiek tiek skiriasi nuo ankstesniųjų mano darbų, arba kaip nelabai yra galbūt susijęs, nes tai jau nėra viešoji miesto erdvė, o tai yra miške. Ir aš tiesiog surinkau eglių spyglius, vat į tokią krūvą. Takže ta věc je vlastně totálně neviditelná v tomto případě a téměř nenalezitelná, ale bavila mě ta představa, že kdyby náhodou fakt někdo to objevil, tak tím víc by to bylo podivný a nepatřičný a vyvolávající otázky. Ir iš esmės, kaip suprantate, šita instaliacija yra tikrai nematoma arba labai labai sunkiai matoma. Ir todėl mane žavėjo galbūt ta mintis, jeigu kas nors ją pamatytų, tai tiesiog vat, susidomėtų, nu kodėl čia šitaip yra padaryta. To jsou dvě krabičky od sirek naplněný. Jedna je plná suchých květů červeného rododendronu a druhá bílého rododendronu. Šioje nuotraukoje yra parodytos dvi degtukų dėžutės ir vienoje degtukų dėžutėje yra džiovinti baltojo rododendro žiedlapiai, o kitoje raudonoje. Šita instaliacija vėlgi buvo atlikta, padaryta visiškai nežinomoje nuošalioje vietoje ir apraujoje tokia dalis popelnice ir tiesiog tą instaliaciją sunkiai kas galėjo pamatyti. Bet vis tiek noriu pasakyti, kad tos dėžutės buvo padėtos, nors ir nuošalioje vietoje. Ir na, man taip atrodė, kad kažkam einančiam pro šalį jos turėjo sukelti minčių pasvarstymų, na, kodėl tos dėžutės buvo ten padėtos. Tohle je kožíšek na konec zábradlí, který je ušité z pliše. Čia yra tiesiog pakabintas ant laiptų turėklų, kaip ir na, kailis pripildytas pliušo ir na, pagrindinės tikslas yra, nu, kad šildytų. Ir ta instaliacija buvo daryta žiemą. Dabar bus didelė pertrauka, didelis šuolis laiko tarpe. Během 80. a 90. let jsem se věnoval jinému typu práce. Většinou jsem dělal koláže, objekty, případně obrazy. 80. a 90. metais jsem tiesiog dariau šiek tiek kitus darbus ir didesnį dėmesį skiriau kolážams, objektams. I když ty obrazy vlastně nebyly obrazy v pravém slova smyslu, byly to taky spíš malované koláže z nalezených zdrojů, z nalezených obrazových materiálů. Ir mano tie daryti darbai, tie mano daryti paveikslai nebuvo, na tie tikrai paveikslai, jie galbūt buvo daromi iš rastų kažkokių daiktų. V různých dobách jsem se zabýval různým typem práce, různou formou práce. Skirtingai savo meninės kūrybos etapais aš užsiėmiau tiesiog na, skirtingomis to meno paieškomis. Myslím si, že člověk může prostě si zvolit tu formu, to médium, ty prostředky, které zrovna v danou chvíli se zdají, že budou pro diváka nejsrozumitelnější a nejčitelnější. Manau, kad menininkas gali pasirinkti tam tikras formas, tam tikras priemonės, kurios tuo metu žiūrovai būtų pačios priimtiniausios.
Takže v tomto období jsem vlastně neudělal žádnou z performancí například ani žádnou práci, která by se týkala veřejného prostoru. Ir šiame laikotarpė netlikau, nedariau jokių performansų, kurie būtų susiję su viešąja erdve. Nicméně i v těch objektech nebo v těch obrazech, kolážích, vždycky vlastně všema těma věcma se táhne jednotný princip. Tačiau nežiūrint viso to, atlikdamas tuos savo koliažus, darydamas to savo paveikslus, vis tiek laikiausi vieningumo principo. A to je to, že rád používám věci, které tu už jsou, a jenom měním jejich kontext. Visada naudoju daiktus, kurie yra toje vietoje, ir tik tai keičiu jų kontekstą. Vždycky mě bavilo ten materiál nějakým způsobem recyklovat. Mane domino tas medžiagas, turimas medžiagas kažkokiu tai būdu perdirbti. To myslím nestačí. Dobrý. Štenka. Takže se dostáváme tady do roku, po roce 2000, kdy vlastně od té doby se celá ta škála těch prostředků jakoby mísí a používám od té doby všechno možné, prostě co zrovna v tu chvíli mi přijde jako nejvhodnější. To je jau po 2000 metu ir darydama savo darbus, aš stengiausi naudoti tuos daiktus, kurie tuo metu man atrodė patys tinkamiausi. Takže vznikají nějaký performance, vznikají objekty, vznikají instalace pro určitý daný prostory. Ir tuo metu aš dariau tam tikrus performances, tam tikras instalacijas atitinkamos erdvėse. Tohle například je z Bratislavy, ze Slovenska. Šioje nuotraukoje yra parodytas vaizdas iš Bratislavos, iš Slovakijos. Tais metais buvo įkurta kaip tokia įstaiga, institucija Transit, kuri apjungia konceptualius. Se zabývají konceptuálním uměním hlavně a vydávají publikace různý a pořádné výstavy. Už jsem konceptualiu menu, taip pat bando tą meną leisti, organizuoja įvairias parodas ir šita veikla vykdoma Slovakijoje, Čekijos Respublikoje, Austrijoje ir Vengrijoje. Ir šitas veiksmas tai yra tos institucijos, to instituto tiesiog atidarimo akimirka. Veiksmas vyko kavinėje, šita kavinė buvo bokšte ir į tą kavinę buvo galima patekti tik liftu. Takže samozřejmě všichni, kdo přišli, museli tím vítajem jít nahoru. Vadinasi, visi, kurie atėjo į to institucijos atidarymą, kad patektų į kavinę, turėjo važiuoti liftu. Takže celou tu dobu, co ty lidi přicházeli, jsem stál v tom výtahu přilepený ke stěně lepicí páskou, jak je vidět na tom obrázku. Ir visą tą laiką, kai ateidavo, kai norintis patekti kavinę žmonės, aš stovėjau lifte ir buvau lipne juostą prisiklijavęs tas kūno dalis, kurias jūs matote nuotraukoje. To je další věc, to je z výstavy ve Stockholmu galerii Index. Tolesnis paveikslas tai yra iš parodos Stokholme galerijoje Index. Ant šitos galerijos stogo yra žolė pavaizduota, tiesiog auga ten žolė. Šitoje galerijoje šiaip vyko įprasta paroda, o ant jos stogo aš tiesiog padariau va tokią kaip ir instaliaciją, tai yra tiesiog kurmiarausiai. Takže kdyby ten kartek tam byl, tak by musel bydlet v té galerii. Tai jeigu mintis kaip ir tokia, jeigu ten tikrai būtų buvęs kurmis, tai jis turėtų gyventi toje galerijoje.
veiksmas čia vyksta galerijoje Prahoje, kuri yra tam pačiam, tame pačiame lygmenyje kaip ir gatvė. Ten tvar té galerie je takový jakoby L, který vidíte, si můžete představit z toho horního obrázku. Galerijos forma yra kaip raidės L ir jūs tai galite pamatyti pirmoje nuotraukoje. A tam byla udělaná taková konstrukce zlatí a větví. Ir tam buvo padaryta tokia konstrukcija iš šakų ir medžio lentų. Ir visa ta instaliacija buvo per visą galeriją, o ant viršutinės lentos buvo pritvirtintas lūpdažis. A na tý spodní latě byla mrkev. O ant apatinės lentos buvo pritvirtinta morka. Lūpdažis ir morka lietė stiklą. Lūpdažis buvo tame lygyje, kur yra lūpos, o morka tame lygyje, kur yra šonas. Tohle není veřejný prostor, to je galerie Tate Modern v Londýně. Tai nėra viešoje erdvė, tai yra galerija Londone. Ir šita stiklinė siena yra tarp restorano ir įėjimo į galeriją. Toje pusėje, kur stovėjau, aš tai nevaikščiojau daug žmonių, o kitoje pusėje buvo daugiau žmonių, kurie įdavo iš restorano. A tam na tom místě stála cedule, která oznamovala, že zvu kolem jdoucí k polibku přes sklo. Ir tam buvo toje vietoje pakabinta lentelė iškaba, ant kurios buvo tiesiog parašyta, kad visus praeinančius kviečiu pasibučiuoti. Šis veiksmas vyksta priešais galeriją Krobat vienoje. Kde jsem se snažil udělat souvislou řadu z hrášků od stěny toho domu až k silnici. Ir čia ir stengiuosi iš žirniukų tiesiog padaryti tokią liniją nuo galerijos sienos iki gatvės. Kadangi ten vaikščio daug žmonių ir jie vis mano tą tiesiamą liniją kažkaip išbarstydavo, tai aš stengiuosi kuo greičiau visą tai ištaisyti. Ir savo instaliaciją baigiau tuo metu, kai man jie pavyko tiesiog visą nutiesti ir jos niekas daugiau nesutrikdė. Nicméně, to dopadlo rychle tak, jak je na tom druhém obrázku vidět. Tačiau galiausiai viskas pasibaigė taip, kaip parodyta antroje nuotraukoje. Tady to se vracíme trochu k jedný z akcí, který už jste viděli předtím. Dabar šioje nuotraukoje noriu sugrįžti prie vienos akcijos, kurią jau jums rodžiu ir kuri buvo daryta prie sienos Prahoje. Tai yra ta siena, ant kurios buvo drožiamo širdutės, tai yra parkas Kampo Prahoje. Ir kaip tik dalyvau renginyje, kuriuo metu buvo atliekami performansai ir tai buvo Kampo muziejaus renginys, o tas muziejus kaip tik yra dabar šioje vietoje. Ir veiksmas vyko kaip tik tuo metu, po 30 metų, kai nuomet ant tos sienos tiesiog drožinėjau tas širdutės. Takže tentokrát jsem si na to místo set a udělal jsem si manikūru. Ir šį kartą aš tiesiog prie tos vietos, toje vietoje atsisėdu ir pasidariau savo manikiūrą. Veiksmas vyksta Prahoje, tai yra vieta, kur gyvena Čekijos prezidentas ir iš kitos pusės tai yra vieta, kurioje labai daug ateina žmonių. Veiksmas buvo daromas parodai Resistance ir ten mane tiesiog pakvietė mano kuratorius. A když jsem mu říkal, že žádné věci podobného typu, které by mohly spadat pod toto téma, nedělám, on přesto mě vyzval, že by byl rád, kdyby tam mohl být na té výstavě zastoupen. Ir nors aš jam bandžiau sakyti, kad mano darbų esmė visiškai nesusiję su ta parodos tema, jisai mane vis tiek pakvietė, kad galėčiau pristatyti savo darbą.
Ir čia yra toksai kaip ir fontaniukas šitame kieme ir jame yra tokie keturi apvalūs rutuliai. A na každou z těch čtyřkoulí jsem položil hrášek. Ir ant kiekvieno iš šitų keturių rutulių padėjau po žirnį. Tohle je před domem, kde bydlím a jmenuje se to moje oblíbená barva. Šita instaliace je padaryta toje vietoje, tiesiog, kur yra prieš mano namą, kuriame gyvenu ir jinai vadinasi mėgstamiausia mano spalva. Tohle je billboard, který vznikl zas pro skupinovou akci, která se konala v Praze. Čia yra skelbimų lenta ir jinai buvo padaryta, kadangi tuo metu Pragoje vyko irgi performance tokie renginiai. Dalyvaujantis toje akcijoje tiesiog turėjo padaryti skelbimų lentas. Ir ši lenta yra mano lenta, čia yra parašyta myliu tave, o apačioje mažesnėmis raidėmis yra mano vardas, pavardė ir nurodytas telefonas. Tohle úplně taky nesouvisí úplně s veřejným prostorem, protože to místo, kde se to odehrává, je Akademie umění v Berlíně. Šitas veiksmas taip pat nėra taip tiesiogiai susijęs su viešąja erdve, nes vyksta Menų akademijoje Berlyne. Šitas veiksmas yra susijęs su telefonu ir jisai vyko toje vietoje, čia tiesiog yra kaip ir na, šali gatvės ir ta gatvė vaikšto daug žmonių. Tai veiksmas vyko vakarą, kuris buvo skirtas 1968 metams, kurie yra tiek svarbus tiek vakarų, tiek rytų Europai. Ir šiam vakarui skirti renginiai buvo irgi įvairaus pobūdžio, tai vyko rodomi filmai, paskaitos, atidaromos parodos. Já jsem tedy seděl tady na tom místě, na tom stole, před sebou jsem měl položený svůj mobilní telefon. Tą vakarą aš sėdėjau prie stalo ir šalia savęs buvau pasidėjęs mobilųjį telefoną. Ir ten ant sienos, kai matote, yra tiesiog buvo parašytas užrašas, kad jeigu telefonas skambins, aš jo nepakelsiu, bet telefoną gali pakelti ir atsakyti, bet kas ir šalia įvenčia. Tohle je na Miami Beach, Peace for Seagulls. Veiksmas vyksta Miami Beach, paplūdimy. Jsou to prostě bramburky, které jsem zapíchal do písku na pláži a které okamžitě zmizely, protože se žrali rackové. To je tiesiog čipsy, kurios aš subedžiau į smėlį, į paplūdimio smėlį ir tai truko labai labai trumpai, nes paukščiai juos visus iš kart sulesi. Toto je v kavárně, ve funkční kavárně v Ústí nad Labem, kde jsem byl vyzván, abych udělal nějakou intervenci. Šis veiksmas, šita akcija vyko funkcinėje kavinėje, kur yra Čekijos mieste Ústí nad Labem. Ir aš padariau tokią instaliaciją, kad paėmiau kėdę, o ta kėdė pradūrė stalo koją. Ir po to toj pačioj kavinėj, prie tiesiog koridoriuje, prie įėjimo jau į pačią kavinę, kabėjo veidrodis. Tai aš paėmiau mažą kišeninį veidrodį ir jį ant to kabančio veidrodžio prilipinau lipniąją juostą. Ši instaliacija irgi priskiriama viešai erdvei, jinai vyksta galerijoje ir tai yra Pompidu centre. Ir čia veiksmas vyko parodų eksponavimo salėje, kuri buvo pirmajame aukšte ir tas aukštas tiesiog susisėjo su gatve, išėjo į gatvę. Ir parašytoje parodų salėje iš abiejų pusių buvo tik stiklinės sienos. Ir buvo pastatyta medinė konstrukcija ir visoje šitoje konstrukcijoje tiesiog buvo išpjautas toksai mažas apskritimas. Ir parodos metu kažkur apie pusvalandį vyko tas performansas ir prie tos medinės konstrukcijos, prie tos sienos stovėjo mergina.
Niekas iš parodos lankytojų nenutokė, kad čia vykdomas performances. Nicméně kolem jdoucí po té ulici mohli vidět bradavku té slečny, která byla v tom útvoru. O einantis gatve, kaip tu galėjau matyti šitos merginos smakrą, kuris buvo iškištas pro tanką. Tačiau einantis gatve to visai nepastebėjo, nes na, tai buvo sunkiai įžiūrima. Ir dar kokius du kartus dariau kažką panašaus, kai tai, ką žmonės mato lankydamėsi atėję į parodą, yra visiškai ką kita, negu gali matyti einantis na, tiesiog už tos parodos sienų. Tohle je věc, která je výjimečná tím, že vznikla naprosto spontánně. Šitas veiksmas yra ypatingas tuo, kad tiesiog gimė labai spontaniškai. Šitas veiksmas vyko kaimo kavinėje, kaimo restorane, kai mes buvome išvykoje. Menuose to mef. Tai vadinasi samonas, samonas. A není to nic jiného, než je ta skupina lidí takhle hejbe těma prstama. Ir tai yra tiesiog nieko ypatingo, tai tiesiog sustoja žmonės, krūtina savo pirštus. Ir kadangi tai atsitiko labai, labai spontaniškai, tai man tiesiog tas veiksmas, tavo akcija yra tuo ypatinga. Tohle je na workshopu v Berlíně. Šitas veiksmas vyko dirbtuvėse Berlyne, workshopė. Ir aš paprašiau, kad kiekvienas iš tų dirbtuvių dalyvių atsineštų kažkokį tai daiktą, kuris yra apvalus. Ir šitose dirbtuvėse, ten priešaisės buvo parkas ir vat jame buvo tokia kažkokia ypatinga apvali vieta, kurią jūs matote pirmoje nuotraukoje. Po to mes visi dalyviai vat tas atsineštas apvalias vieta, tuos atsineštus apvalius daiktus, kaip tik padėjome ant to apskritimo parke. Tohle je taky v galerii, ale zas to je v prostoru nevýstavním. Je to červená růže, která je v prostoru, které je obehnané policejní páskou, jako kdyby to bylo místo činu. Veiksmas čia vėlgi vyksta galerijoje, nors tai nėra galerijoje ta eksponavimo salė. Ir ta vieta yra apjuosta policijos juosta, o viduje guli rožė ir mintis yra tarsi čia būtų įvykdytas kažkoks nusikaltimas. Toto je podobný případ, je to vlastně taky galerie, ale zase je to, zase to funguje ne úplně ve výstavních prostorech. Šitas veiksmas vėlgi vyksta galerijoje, nors tai nėra ta vieta, kur yra, vėl ne ta galerijos vieta, kur eksponuojamos parodos. Ir šitas veiksmas vyko Maskvos parodų salėje, kai vyko bienalė. Ir parodos metu vaikščiojo mergina apsirengusi vestuviniais drabužiais ir pardavinėjo rožės. Tohle je kavárna je to před výstavním prostorem, ve kterém se konala skupinová výstava, která se jmenovala Obrat o 90 stupňů. Veiksmas vyksta kavinėje, tai yra parodos kavinė. Ir tuo metu tiesiog vyko paroda 90 laipsnių priešinkai. Šitoje kabinėje buvo kvadratiniai stalai ir šios parodos metu tiesiog kiekvieną toje kabinėje esantį stalą apsukau 90 laipsnių kampu. Tohle budou dva ještě příklady toho, co jsem říkal předtím, že něco jiného je vidět z galerijního prostoru pro návštěvníky galerie.
Čia dar kelytė pavyzdžiai, apie ką aš kalbėjau, kai, tie, kai žmonės esantis galerijoje mato vieną, o einantis gatvėje mato kitą vaizdą. Tai vyko Bienalė San Paulė. Tai tiesiog buvo pakabinta va prieš gaisrinę žavę. Nikolonėlė. Ten hydrant byl ostře červený a kurátor se mě omlouval, že zrovna v mým prostoru musí být tahle ta červená věc. Ir ta, tiesiog ta kolonėlė buvo labai ryškios ir raudonos spalvos ir tiesiog mano parodos kuratorius labai atsiprašinėjo, kad na, tokios tik tai turi. O aš kaip tik pasakiau, kad man tai labai patinka ir aš nelaikysiu savo. Ir va ta lenta, kuri atsirėmė į tą sieną, iš esmės turėjo būti iš pradžių medinė. Tak jsme ji natřeli na červeno. Ir mes ją nudažėme raudonai. Stejnou barvou jako ten hydrant. Tokios pačios spalvos, na, kaip ta priešgaisrinė gesinimo kolonėlė. Galerijos lankytojai šitas daiktas atrodo kaip kažkoks minimalistinis eksponatas. O už tos lentos yra vienas ant kito padėtos skrybėlės. Ir tas skrybėlės galima matyti tik tai iš parko, o ne tiems, kurie yra galerijoje. A tohle je druhá věc toho typu, kdy zevnitř je vidět hromada pytlů s pískem. A čia yra irgi panašaus pobūdžio kūrinys, kai iš vidaus matome didelį krūvą maišų su smėliu, po kuriais tiesiog yra paslėpta čia lentyna kažkokia. Ir ant tos vienos lentynėlės yra tiesiog mažas toks kauburėlis smėlio iš tų maišų. Ir tai, na, kaip vadinasi lobis. A tohle je věc, která vznikla pak až tam, když jsem byl požádán, jestli bych neudělal nějakou živou performance pro vernisáž. Šioje nuotraukoje yra parodyta tiesiog, na, parodytas veiksmas, kai manęs buvo paprašyta, kad vienos parodos metu tiesiog aš padaryčiau performance. Tai vadinasi kitas tolesnis raudonas daiktas. Aš padariau du tokius kaip ir paveikslėlius, tai vieną ant grindų, o kitą ant to lango. Ir ten yra parašyta tiesiog užrašas, kad parodos lankytojas atsistotų ant to kvadratėlio langelio esančio ant grindų ir pasižiūrėtų pro tą langelį, kuris yra išklijuotas ant to stiklinės sienos. Ir žiūrėdamas pro tą mažą langelį tiesiog išklijuotą toje stikliniai sienai, parodos lankytojas galėjo matyti mane sėdinti po medžiu su raudonais marškinėlis kažkur 50 metrų nuo to stiklinės sienos. Tohle je vlastně znovu provedení toho billboardu s nápisem Miluju tě. Čia vėl yra parodytas nuo tos kaip skelbimo lentos, ant kurių yra užrašyta Myliu tave. Tas veiksmas čia vyko Liverpoolio Bienalėje ir manęs paprašė, ar aš nenorėčiau vėl pakartoti šito savo performanso ir tai buvo pakabinta Liverpoolio stotyje, traukinių stotyje. A tohle je poslední věc, je to pro festival v anglickém Readingu, který se odehrával ve veřejných prostorách toho města. Tai festivalis, kuris vyko Anglijos mieste ir viešosios erdvėse buvo daromos instaliacijos. Ir man buvo tiesiog atsiustos nuotraukos tų vietų, kuriuose aš galėčiau padaryti instaliacijas, kadangi na, pats negalėjau nuvykti. Ir aš tiesiog padariau tokią instaliaciją, čia kažkokioje tai kavinėje ir buvo spintelė ir aš į tą vietą nuo tos spintelės iki lubų pastačiau kaktusą, kuris būtent tilpo. From here to the end of the world. Ir vadinasi jo nuo čia iki pasaulio pabaigos. A to je všechno. Ir tai yra viskas.